Вітрінус куна друска, епсон друска, три лекарі, які тут свято будуть. Знаєте, де ваші вічі? Aišku, jeigu ne, kūnas nejautrus, jeigu ten graužia, tai iš karto reikėtų nuplauti. Bet jeigu ne, tai pabūkit kurį laiką tam, kad tos naudingosios medžiagos įsisavintų. Tokiu būdu magnio jūs neperdozuosit, kadangi kūnas pasisavina tiek, kiek jam reikia. Ir paskui tiesiog nuplaunu tokiu malonios temperatūros vandeniliu. Pojūčiai tai labai apalaiduojantis. Labai smagu, tiesiog net sunku kalbėti. Tiesą sakė, kad pirtis gali būti baigta. Ar panašu į druską buvo? Ne. Tai ką panašu? Ne. Nu, panašu, kaip būtų medus sušylęs. O kaip oda dabar jaučiasi? Koks pojūtis? Puikiai, atsipalaidavusi. Mhm. Oda atrodo labai atjaunėjusi po šito, nes iš tikrųjų viskas išsilygina, visos tokios mažos raukšlytės, spazmai. Na ir apskritai tokia švelni, jaučiasi toks geras švarumo pojūtis. Tarsi nedarėm kažko labai drastiško, tai buvo labai švelni procedūra, bet kartu labai gerai nuplovė, pašalino visus nešvarumus. Epsom druska yra ir puikiai detoksikacinė priemonė. Iš tikrųjų padeda organizmui valyti, šalinti toksinus, padeda jaustis po viso to geriau. O tą druską, kuri liko, tą vandenį su druska, mes kuo puikiausiai galime panaudoti ir dar truputėlį kitaip. Na, dažniausiai mes vengiam pilt vandenį su druska, paprastą to natrio chloridų kažkur, kur auga augalai. Tuo tarpu Epsom druska, magnio sulfatas, jis kuo puikiausiai tinka gėlėms. Ir galima, iš tikrųjų, jį parduodama ir kaip trąša. O tą vandenį, kuriame mirko kojos, mes kuo puikiausiai galime išpilti laukę ar gėlynų. Ir pavasarį galite netgi patikrinti vietų, kur buvo išpiltas tas vanduo su magniu. Gėlės bus tokios sodrio, žaliais lapais ir tikrai bus ir jums gerai, ir jūs augalėlį padėkos. Ir labai puikiai priemonė ir tikrai labai rekomenduoju jūs irgi išbandyti, panaudoti. Na ir linkiu geros nuotaikos ir stiprios nervų sistemos. Kam to per daug?